Gražaus šeštadienio ryto. Šeštadienio rytas visai simpatiškas, išaušo toks šviesus Vilniuje. Po vakar mano daryto live įrašo jau ne tik Laisvės partijos atstovai, bet ir konservatorių vadovybės įgarsintojai, nuomonės įgarsintojai pradėjo dalintis tuo pačiu įrašu apie tai, kad reikia palaikyti ir pasirašyti už visus kandidatus, bet jokių būdų nepasirašyti už Vėgėlį. Ir taip mes užkirsim Vėgėlį ateimą į valdžią, į prezidento poziciją. Tai įdomiausia tai, kad, na, tvarkoj, nu, su konservatorių ir vadovybės ir Nausėdos santykis yra aiškus, ten vizuališkai jie vaidina, kad jie pykstasi, bet iš tiesų jisai yra kiek kitoks. Kad Šimonytė palaiko, aš suprantu, bet ko aš negaliu suprasti, kad atvirai yra palaikomi tie kandidatai, netgi ir siūloma už juos pasirašyti, kurie pasisako prieš stojimą į NATO, kurie pasisako prieš stojimą į Europos Sąjungą, kitaip tariant, kvestionuoja tai ir bando dar kartą rengti apie tai referendumus, kas šiame geopolitikos situacijoje yra akivaizdžiai Lietuvai įdingas politinis veikimas, jisai net kenkiantis Lietuvai politinis veikimas. Ir štai pasisako, analizuoja mano komandos narius dabar, analizuoja mano, reiškia, politinę programą, tai aš nuraminsiu visus, tuos visus konservatorių vadovų ruporus, laisviečių vadovų ruporus. Įsiskaitykite mano programą, jin labai aiški. NATO yra Lietuvos skydas, bet tas skydas mus neapsaugos visais atvejais. Mes privalom stiprinti gynybinius pajėgumus, bet turim daryti viską, absoliučiai viską, kad išvengtumėm Lietuvoj karo. Tai yra mūsų pirminė ir pagrindinė visos vadovybės ir visų užduotis. Na ir viliuosi, kad šitos visos rinkiminės technologijos konservatorių, jos nepavyks. Ir konservatorių vadovybės, ir laisviečių vadovybės, jos nepavyks. Žmonės supranta, suvokia, kas vyksta, ir mažai kas nori dalyvauti jų rinkiminės, juodųjų rinkiminių technologijų žaidimuose. Sėkmės, gražaus ryto, iki susitikimų.